šiuo filmuku pabandysiu parodyti peilio gamybos procesą. Kaip vyksta surinkimas nuo plikos geležtės iki galutinio produkto. Čia matot Almax plieno geležtę su Algirdo graviūrom. Geležtė jau po termino apdirbimo paruošta surinkimui. Thank you.
vienas etapė šiais metais tampa Shaggy Mahombi Fade and Coasty I Need Your Love. Taigi uosto kapitonas, laivus į uostą įvesti ar iš jo išplaukdyti gali tik laipėtų. Thank you.
šiemet pavyks pradėti svajonių namo statybą. Dokumentus namo statybai tvarkomės nuo 12 metų. Sveiki, mūsų pagrindinis šių metų tikslas išsikraustyti iš savo namo, kadangi norime didinti populiaciją Lietuvos, tačiau mažame butuke daugiau nei dviem žmonėms. Thank you.
jam atvykti į Lietuvą priimtų ne vėliau kaip kitą darbo.